visi žino, kad pasaulyje krepšinį labiausiai myli Lietuva ir lietuviai. Geriausiai jį žaidžia, geriausiai jį supranta, nors kartais ne visą laiką geriausiai jums pasiseka pasaulio ir Europos čempionate. Taigi, mes esam šaly, kuri taip pat myli krepšinį. Jie gal neturi tokio augo, kokį turi lietuviai. Jie gal neturi tokios tarptautinės sėkmės, kokį turi lietuviai, bet jie taip pat myli krepšinį. Ir mes buvome, 10 dienų buvome Filipinuose, buvome iš toj šaly, kuri myli krepšinį, kurie myli žmonės, kurie tokį šalis yra Filipinai. Ir būdami kartu su amerikiečiais, kartu su Britanijos gyventojais, mes sukūrėme tokią svajonių komandą. Ta komanda, kuri važiavo, kartu apjungta idėjos, minties padėti žmonėms, kurie dėl vienų ar kitų gyvenimo aplinkybių atsidūrė ant visuomenės ribos. Ir mes džiaugiamės, kad galėjome kaip komandą darbuoti, sudėti, palaikydami vienas kitą savo skirtingomis dovanomis, savo skirtingais gebėjimais patarnauti šalia esantiems žmonėms, bendruomenėms. Aš viliuosi, kad tai nors mažas mūsų žingsnelis, bet jisai naudingas, svarbus tiek mums patiems, kur mūsų širdyse vyksta tokie pokyčiai. Bet taip pat ir tiems žmonėms, ir bus nors kažkiek reikšmingas ir padarys šitą pasaulį vis geresnį ir gražesnį. Žaiskim krepšinį ir būkim komanda.